Sveiki, aš bitės profas Karolis. 2019 metais Samsung atnaujino savo Galaxy A išmaniųjų telefonų seriją, o vienas iš įdomiausių šios serijos įrenginių – Galaxy A50. Šis telefonas turi ne vieną puikią savybę. Tiesa, yra ir kur patobulėti. Tačiau apie viską pradėkime nuo pradžių. Dėžutėje randame kroviklį, USB laidą bei ausines. Samsung Galaxy A50 dizainas šiuolaikiškas. Pirmiausia, pastebime spalvų žaismą ant telefono nugarėlės. Įspūdinga, pavyzdžiui, kad žiūrint į juodos spalvos modelį, net sunku suprasti, kokia jos spalva iš tikrųjų. Įrenginys delne guli tikrai patogiai. Kita vertus, išvaizdi nugarėlė yra iš plastiko, todėl nėra tokia atspari susibraižymams ir labiau tepasi. Tad norint ilgiau išlaikyti įrenginį lyg naują ir švaresnį, praverstų dėkliukas. Ekranas vienas iš didžiausių šio išmanio privalumų. Jis sudaro beveik visą įrenginio priekį, bei kaip dabar madinga tarp naujausių išmaniųjų, turi mažą lašo formos išlinkimą priekiniai kamerai. Ekranas aukštos raiškos, Super AMOLED technologijos ir itin erdvus, todėl puikiai perteikia visus vaizdus ir yra vienas iš ryškiausių ir kontrastingiausių tarp visų vidutinės klasės išmaniųjų. Ekranas puikus ir tuo, kad jame įmontuotas piršto atspaudų jutiklis. Tai pirmasis vidutinės klasės išmanusis su tokiu pažangiu sprendimu. Tik reikėtų pastebėti, kad jis tikslus, tik kiek lėtesnis, negu tarkime esantis Samsung Galaxy S10 telefone. Norintiems greitesnio atrakinimo patiks įdiegta veido atpažinimo funkcija. Didelis vidinės atminties kiekis ir atminties kortelės palaikymas garantuoja, kad visa jums svarbi informacija tikrai tilps. Be to, įrenginys gana galingas, todėl sklandžiai susidoros su bet kuria kasdienė užduotimi. Ir, atsižvelgiant į kainos segmentą, netgi galima sakyti, kad išmanusis gerai susitvarko ir su naujais žaidimais. Dar vienas šio išmanio privalumas – baterija. Galaxy A50 baterija yra itin talpi, todėl be vargo gali atlaikyti itin aktyvią dieną ar net kelias. Be to, baterija ypač greitai kraunama, todėl tikrai neteks barbenti pirštais į stalą, laukiant, kada ji vėl bus pilna. Į ką dar reikėtų atkreipti dėmesį, svarstant įsigyti šį išmanųjį. Jame nerasite kai kurių papildomų funkcijų. Pavyzdžiui, belaidžio krovimo, padidinto atsparumo vandeniui ar indikacinės LED lemputės, kuri praneštų apie praleistus skambučius ar žinutes. Bet šios lemputės nebuvimą puikiai kompensuoja funkcija Always On Display. Tik šiame telefone gamykliškai nustatyta, kad informacija būtų rodoma ne nuolat, o tik kai paliečiamas ekranas. Jeigu norite sužinoti, kaip šį nustatymą pakeisti, nuorodą rasite šio vaizdo įrašo aprašyme. Beje, Always On Display nėra vienintelė funkcija tokia pati kaip ir brangiausiuose Samsung įrenginiuose. Visas meniu ir įrenginio valdymas yra identiškas Samsung flagmanams, o tai reiškia, kad juo naudotis yra itin paprasta ir patogu. Priekinė kamera aukštos raiškos ir puikiai tinka asmenukiams. Be to, kamera turi tokius mėgstamus režimus, kaip tarkime portretinis fotografavimas. O ant išvaizdžios nugarėlės mūsų laukia net triguba kamera. Pagrindinis jos objektyvas puikiai fotografuoja gerame apšvietime. Prastame apšvietime vaizdų detalumas kiek sumažėja, juntama kiek triukšmo. Tačiau gamintojas šiame telefone įdiegė dirbtinį intelektą, kuris atpažįsta, ką fotografuojate ir pagal tai pritaiko tinkamiausius kameros nustatymus ar paryškina reikiamas spalvas. Išmanusis net atpažįsta, ar fotografuojamame kadre niekas neužsimerkia, o jeigu taip nutiko, pasiūlo pakartoti. Antrasis objektyvas yra itin plataus matymo kampo, todėl leidžia į vieną kadrą sutalpinti labai daug vaizdo. Šis objektyvas ypač pravers fiksuojant peizažus ar įsimintinus kelionių įspūdžius. Trečiasis objektyvas yra gylio jutiklis, kuris atsakingas už atstumų iki fotografuojamų objektų nustatymą, todėl galėsite kokybiškai fotografuoti meniškus portretus. Filmuojant šiuo telefonu, rankos sudrebėjimus padeda sumažinti elektroninę vaizdo stabilizavimo sistema. Spalvos perteikiamos gerai, o vaizdai gana detalūs. Tiesa, su gamintojo įdiegta kameros valdymo programėle galėsite filmuoti tik aukščiausią Full HD raišką, bet atsisiuntę kitą kameros programėlę galėsite filmuoti ir 4K raiškos vaizdo įrašus. Taigi, Samsung Galaxy A50 yra išvaizdus išmanusis,
kuris iš minios išsiskiria ryškiu ekranu, ilgai laikančia baterija bei funkcionalia triguba kamera. Mano nuomonė, tai vieni iš svarbiausių kriterijų, renkantis naują išmanųjį. Jeigu taip manote ir jūs, siūlau rimtai pasvarstyti apie Galaxy A50 variantą. O jo ieškokite bitės salonuose arba internete. Jeigu apžvalga pasirodė naudinga, neužmirškite paspausti mygtuko patinka. O jeigu norite sužinoti daugiau apie naujausius išmaniuosius, jų galimybės ar išgirsti patarimų, apsilankykite bitės puslapyje Profų skiltyje.